Kada pradedam groti, iškyla klausimas, kaip suderinti gitarą, nes garsai turi skambėti vienas po kito, laisvos stygos tam tikrais garsais, kad prispaudus vėlgi skambėtų tam tikri garsai. Tai gitarą galima derinti iš klausos, ne? Bet tai pakankamai nelengva, ypač pačioj pradžioj, kol dar klausa nėra tiek jautri ir išvystyta. Taigi dabar dažniausiai tai daroma žymiai paprasčiau, naudojamas telefone atsisiunčiama programėlę, kurią jūs matote. Pasirinkimas gana didelis, aš naudoju šią programėlę. Atsisiunčiat ir tada paprasčiausiai rodiklė rodo. Kada mes užgaunam stygą, rodiklė rodo, jeigu stovi per vidurį, rodo atitinkamą garsą, tai yra raidė, vadinasi garsas dera. Jeigu rodiklė vienoje pusėje mums reikia, pavyzdžiui, kaip matote, atleista, ne, rodiklė randasi kairiai pusėje, tada mes tempiam stygą, kol atsistos per vidurį. Ir atvirkščiai, jeigu rodiklė per daug dešiniai pusėj, styga jau per daug įveržta, mes ją paprasčiausiai atleidžiam, kol atsistos per vidurį. Tokiu būdu suderinam kiekvieną stygą ir gitarą. Atkreipkite dėmesį, kad virš rodiklės dar yra raidės. Tai būtent kokiu garsu dera gitara. Jeigu gitara jūs pastoviai grojat, tai paprastai nesiderina taip stipriai, kad peršoktų į kitą raidę, į kitą garsą. Bet jeigu jis keičia stygas arba kažkas pasukinėjo, kokie vaikučiai ar kas nors suktukus, ir gitara atsiderino labai stipriai, tai jūs galite derinti rodiklės stovės per vidurį, bet ir garsas raidė virš rodiklės gali būti visai kitokia, negu turi būti. Pavyzdžiui, turi pirmą stygą rodyti E raidę, o jums rodys raidę D. Tai tada jau pagal klausą jūs iš tikro turit pajausti vis dėlto stygą, ar taip įtemptai reikia atleisti, ar priveršti. Šitas paprastai iš klausos nėra sunku, nes tai jau labai stipriai matosi ir jaučiasi ir girdisi. Nu, fiziškai jauti kaip įtempta arba atlaisvinta styga, iki klausydamas jauti, kad jau labai netaip skamba tas garsas.